Nu ką, labas rytas, tai kaip ir suprantate, šiandien yra 11, bet to vlogmas. Atsikėliau labai serganti, ta prasme visa nosis labai užsikišusi, gerklė. Ir jau paryčiais atsikėlinėjant jau jaučiau, kad jau man šiandien bus ne kažką, kad aš jau tikrai sergu. Tiesiog beli kaip šaltis purto, tai tiesiog manau, kad čia paprastas peršalinimas, tikrai ne korona. Tai užsidėjau bent kelis megztinius, kad namuose būtų šilta, šilčiausios kojinės, timpos, tai beli kaip apsirengiau. Galva neplauta jau mano yra čia trečia ar antra diena, mano trečia, šiandien jau bus trečia diena. Tai jaučiuosi tokia, ne tik, kad sergu, bet ir atrodo ir galva neplauta. Ir tiesiog tokios dienos kartais būna, kad wow, ta prasme, nieko nenoriu daryti. Ir šiandieną bus viena iš tų dienų, kad tikrai nieko neveiksiu, nieko nedarysiu, būsiu namuose visą dieną, gulėsiu, gersiu labai daug arbatų, jau šiandien išgėriau 3, tai skaičiausi internete, kad reikia išgerti apie 8, kad gerai pasijaustum. Tai 3 išgėriau, dar liko 5 puodeliai. Ir šiaip reikia sveikai valgyti, vitamino C jau išgėriau, vitaminų taipogi visokiausių irgi išgėriau. Tai nieko, dabar šiandien tik tai ilsėsios, vaikai duodasi visur, tai žinote, su vaikais taip ir nepasilsėsi labai gerai. Dar net nepasakiau jam iš tikro, mano Meisonas jau pradėjo pratintis į tualetą, kas yra tikrai labai fainai, nes Meisonas, Milana jau į tualetą pati eina, tai jau gan senokai, o Meisonas tik tai pradėjo dabar, bet pas mus tokie akcidentai, kad atsitinka dar, kad jau vakar man į kelnes kelis kartus pridarė, o dabar neseniai čia į kelnes pridarė, tai su Meisonu kažkaip tai yra sunkiau negu su Milana. Milana taip į kelnes nedarydavo ir eidavo į tualetą, o Meisonas tai daro į kelnes ir nesako, kad nori netgi į tualetą. Ir be to pas mane vaikai dabar čia pešasi dėl tualeto, tai aš turiu eiti, sutvarkyti juos, nes visą laiką būna košmaras. Dėl kažko tai visą laiką susipyksta jie. Neseniai gavau siuntą, vėlgi, kaip ir sakiau, užpaitam vlogą, tai užvakar man atrodo, kad iš Niučik gavau tokių visokiausių namam dalykų, nes užsisakiau pati. Ir, bendradarbiaujamas tiesiog, bet aš išsirinkau, ko norėjau. Ir dabar man atkeliavo tokios 5 lempos ir aš šiaip jas noriu dėti po spintelėm virtuvėje, dabar kur ir esu. Bet kiekviena lemputė turi kištuką, kur reikia kišti, pavyzdžiui, į telefono pakrovėją ar kažką tai. Į tokį kaip ir į telefono pakrovėjo galą, tai ką turiu omeny dabar ir parodysiu, nes nemoku paaiškinti jums. Tai va, tos lempos atrodo štai šitaip, jos yra tokios nedidelės, kaip ir sakyčiau, ir kišasi, ta prasme, va čia va. Tai aš dabar galvoju, yra 5 lempos ir aš turiu va vietą, kur galiu įdėti lemputes, jeigu garsu labai, tai mano vaikai žinot, reikia. Galėčiau dėti va vieną čia, vieną ten, bet dabar aš nesuprantu, kaip man su tais laidais reikia pasidaryti. Nes man tada reikėtų apie 5 šitų ir labai daug tų laidų bus. Bet šiaip man labai patinka šitos lempos, nes žiauriai labai šviesios jos, ta prasme, ledinės lemputės ir tikrai virtuvėje būtų labai daug šviesos, jeigu jos degtų. Tai dabar labai greitai noriu ir parodyti, žiūrėkit, aš įjungsiu ir tuo įjungsiu, mano vaikai labai rėkoja, sorry. Bet pažiūrėkite va, ant kiek šviesu ir iš karto kitas vaizdas, bet dabar aš su tais laidais man per daug tų laidų, tai nežinau. Dabar kol kas jų nedėsiu, bet tiesiog jums parodau ir jeigu turite kažkokių tai idėjų, gal netgi turite tokias pat lempas, tai laukiu iš jūsų idėjų, kažkaip tai norėčiau susidėti. Tai dėčiau 1, 2, nes man kaip tik telpa, nes tokios jos ir dydžio va tokios, grinai vienų durelių va, kaip matot, pagal tokias dureles galiu matuoti. Tai va, telpa vienas čia, vienas ten, tai man tik tai 4 reikia, bet tai tada bus 4 laidai ir aš nelabai žinau, kaip jos man reikės susidėti. Čia taip nekabalos, ta prasme, iš spintelės, nes žiauriai neestetiškai labai baisiai atrodys. Tai reikia kažkaip susigalvoti, aš žinau, galėčiau tą laidą visur čia prikabinti. Ir tada tik tai vieną laidą numesti, bet vis tiek išeis 2 laidai. Tada reikėtų 2 rozečių. Turiu vieną rozetę, kurios nenaudoju.
ta prasme ir šitos nenaudoju, bet, nu, nesugalvoju. Tai man reikia jūsų idėjų, jūsų pagalbos, tai būtinai parašykite komentaruose. Nu ką, šiandien mūsų vakarienė labai paprastas, lemba darbiškių karštą, tai neliesiu. Tai vakarykštę mėsą aš ją padraskiau ir sudėjau į rapsus. Tai savo rapsus pasidariau su sūrium, salotom ir barbekiu padažu, o vaikų tiesiog su sūriu, mėsytė ir majonezu. Tai čia vaikų šitie yra po vieną ir mano yra 2. Žodžiu, žiauriai sergu, tai labai leisiai vakarienė šiandien bus. Nu, įdėjau rapsus atgal pakepti biškį, kad sūris įsilydytų. O dabar, kaip matote, laukiu. 5000 prisijungia. Laukiam naujienų dėl koronos. Labai žmonės nekantrauja sužinoti, kas įdėsis. Tai tikimės kažkokių naujienų sužinoti, žinokite. Nes aš irgi nekantrauju. Gal savaitgalį darbą, gal ne. Sužinosim labai greitai. Žiūrėkit, norėjau parodyti neseniai su vaikais. Darėm tokius sausainius. Pakelk lėkštę, prašau. Mama belė kaip serga, tai žodžiu šiandien nieko net nefilmavom, bet va. Pasidarėm sausainius, o kas čia liko iš tešlos, va vaikai tiesiog sudėjo iškepti. Bet va, šiaip tešla atrodo labai faina. Įdėk plauti, mamytė išplaus. Tai va, čia šitie va normalūs, kurie... Va šitos formos sausainukai yra mano, čia yra Meisio, čia irgi Meisio, o čia yra Milanos. Abudu tokie ištižę, tai net nesuprantu, ką jinai čia darė. Bet dabar palauksim, kad atvėstų ir tada paimsim, paragausim, pažiūrėsim ar skanu ar ne.